mokslo metai nuo rugsėjo pirmosios. Dideli žygiai nuo pirmo žingsnio, kalendorius nuo pirmo lapelio, o meilė nuo pirmo žvilgsnio. O man tai meilė prasideda nuo tada, kai pamerkia akį. O jeigu niekas nepamerkia? Vadinasi, meiliai dar nelaikas. Kvies kitą kolektyvą. Prašau. Į sceną kviečiame vokalinį ansamblį Pamerk akį. Ui, kaip baisu. Pamerk akį. Ir atlikėja Laura. Pasitikim plojimais. Dabar į sceną ateina mama su savo 4 vaikais. Tai Jevtušenkų šeima iš Sandoros progimnazijos. Jie nori prisistatyti patys. Štai ir mus puiki šeima, tėčio tik dėja nėra. Repeticijas praleido, ją mama dainuoti neleido. Aš Patricija esu, aš vyriausia iš vaikų. Mėgstu šokti ir dainuoti, moku gitarą pagroti. Sesė Julija vardu, ji metukų 6. Būgnais groja neprastai, skamba net visi namai. Mano brolis štai Jokūbas, geras ir ramus jo būdas. Mėgsta lego pakonstruoti, su vaikai
trys kartu dainuoti. Mykolas mažiausias brolis, jis linksmuolis ir šaunuolis. Jam metu, kai dar tik trys, į darželį eina jis. Čia mus atvežė mama, vardas jos yra Vita, o dabar visa šeima jūs pasveikins su daina. Pamojuokite savo tėčiai, žinau, kad jis labai jaudinasi. Pamojuokite, pasiuskite linkėjimus.